Šūstė Šukauskaitė ir papasakosiu apie lagaminą. Wikipedijoje rašoma, kad lagaminas yra kelioninė talpyklė, kurioje gabenami ir laikomi daiktai. Tačiau lagaminas, apie kurį jums šiandieną papasakosiu, mūsų šeimai reiškia daug daugiau nei paprastas daiktas. Jis daug metų ramiai guli mūsų namo laiptų aikštelėje. Lagamine gyvena mano mamos vaikystės lėlės, nuo lėlės pasipošusios mano senelės nertais drabužėliais. Lagaminas nėra naudojamas pagal tiesioginę paskirtį, bet yra namų pašmena, šeimos relikvija ir prisiminimas. Na, o dabar trumpai apie lagaminą. Jį pagamino mano proprosinis Dominikas Kijauskas. Jis gimė 1901 metais Vilkaviškio rajone. Anapilinė iš jo sulaukė 91 metų. Dominikas buvo sužeistas pirmajame pasaulinėme kare, todėl sunkiai vaikščiojo. Sunkaus darbo dirbti negalėjo, todėl namuose gamino klumpės. Kada jis pasigamino lagaminą, aš nežinau. Jis pagamintas iš gyvulio odos, šonai mediniai, sagtys ir rankena metalinės. Visas pagamintas proprosinėlio rankomis. Gal Dominikas retkarčiais naudojo lagaminą kelionėms, o gal kažkada norėjo jį parduoti. Gal turėjo ir kitų planų? Atsakymo niekas nežino. Šis daiktas po proprosinėlio mirties atiteko mano prosinėlį Teresiai. Ji lagaminą perdavė mano seneliui Zigmui, o po jo mirties jį pasėmė mano mama. Tai jau 4 kartus, kai lagaminas perdodamas iš rankų į rankas. Jeigu Dominiko Kijausko lagaminas prakalbėtų, manau, kad jis labai daug ką papasakotų.